labą rytą. Aš garbė žodis pasakysiu, aš bandžiau išmokti rumuniškai pasakyti labą rytą. Jokių šansų. Jokių šansų, tokios raidžių kombinacijos aš gyvenime nebūčiau sugalvojęs, kaip rumuniškai yra labą rytą. Aš kur nors užsirašysiu ir paskui paskaitysiu, kaip tai atrodo, bet išmokti mintinai neįmanoma. Nu ir kur aš einu? Kur aš dabar senas einu? Man 150 metų. Ir vat kur aš dabar lipu? Nuostabus rytas Rumunijoje. Esam Rasnovo prie Rasnovo citadelės. Ir mes dabar važiuosim su šituo traukinuku lyg tai viršun. Jisai mus turėtų nuvežti tas traktoriukas. Bet aš nežinau, gal čia aš tikiuosi ne koksai nors dinozaurų parkas, o čia yra šitas, kaip jisai vadinasi. Į tą citadelę. Mes iš tikrųjų važiavom visai kitur. Mes važiavom visai kitur, bet pamatėm šitą pilį ant viršaus ir sakėm, važiuojam, nusukom nuo kelio apie kilometrą su biškiu ir bandysim į viršų užvažiuoti dabar. Taigi Rašnovo tvirtovė arba Rašnovo citadelė. Tai vienas iš pagrindinių šalies simbolių. Ji yra Rašnovo mieste, Brašovo apskrityje, netoli pačio Brašovo. Pastatyta kaip gynybinės sistemos dalis Transilvanijos kaimą. Jos atsiradimą sąlygojo geografija, pilis įsikūrė šalia kalnų perėjos ir gynė vienintelį kelią į Brašovo miestą ir slėnį. Vieta datuojama kaip gynybinis įtvirtinimas jau nuo 11 amžiaus. Praėjo net 3 valandos, kaip mes bar į viršų ir mes esame citadelėje. Va, nuostabus pasivažinėjimas. Labai rekomenduoju. Labai rumuniška pramoga. Važiuoji, tave tempia traktorius. Labai jėga. Labai linksmu. Va. Tai mes įėjom į vidų. Lyg tai reikėjo sumokėti dar 10 lėjų, bet kasa nedirba. Aplamai Google'as apie šitą citadelę rodė, kad jinai uždaryta. Nu, tipo, neveikia jinai. Va, bet mes įėjom į vidų. Čia yra visokių kankinimo pristatyta šitų kankinimo atrakcionų, kur gali save pasikankinti, jeigu tau kančios gyvenime trūksta. Panašiai kaip Kernavėje pas mus būna festivalis Kernavės su tokiais įvairiais amatais ir kankinimo instrumentai. Bet šiaip iš tikrųjų įspūdinga labai senovinė citadelė, reikėjo lipti viršun, pasižiūrėti. Apgulties metu pagrindinė problema buvo vanduo, o tvirtovėje šulinio nebuvo, nes ji pastatyta, kaip žinia, ant granitinės uolos. Legenda pasakoja, kad apgulties metu tvirtovės gyventojai privertė 2 turkų kalinius kasti šulinį tvirtovės viduje, kad jie atgautų laisvę. Belaisviai kasė 17 metų. Per tą laiką ant šulinio sienų užrašydami eilutės iš Korano, kurias galima pamatyti ir šiandieną. Kalinių likimas nežinomas, vieni sako, kad jie buvo paleisti, kiti, kad nužudyti. Šulinys buvo naudojamas iki pat 1850 metų, kai dėl sulūžusios šulinio gervės jis buvo apleistas. Rašnovo senoliai mano, kad šulinio gelmėse slypi bent jau 300 metų senumo aukso lobis. Tačiau neseniai alpinistai atidžiai ištyrinėjo šulinį ir nerado jokių lobio pėdsakų. Šulinio nepamatėm, nes pagrindinis pilies kiemas buvo uždarytas remontui. Aš paskui visą dieną galvojau, kodėl kai tik alpinistai nusileido į šulinį, pilį iš karto uždarė. Labai keistas sutapimas. Juokingos labai patrankos už manęs, jos yra skardinės. Šitos patrankos jos yra iš tokio plono metalo, iš storesnės skardos padarytos. Manau, kad iš jų niekada niekas nešaudė, nes jos neatlaikytų jokio šūvio. Bet kaip dekoracija, va, visai fainai atrodo.
Šiaip Rumunijoje iš tikrųjų yra laikas nuo laiko randi tokių keistų dalykų. Va, graži pilis, graži citadelė, gaila, kad jinai yra remontuojama, už tai niekas ir bilietėlių pas mus neėmė. Va, bet panašu, kad negreitai dar ją atidarys. Vertėjo nuo mūsų šiandieninio maršruto truputėlį nusukti į šoną ir aplankyti Rašnovo citadelę. Graži, balta, ant aukšto kalno. Nuo jos tenais į visą slėnį turėtų būti vaizdas. Aš ten bandžiau aplinkui apeiti, bet ten jau tokie brūzginai prasidėjo, kad net ir aš negaliu apeiti. Bet užtat kokios gražios Karpatų kalnų viršukalnės tenai snieguotos. Labai gražu. Rumunijoje, kaip ir Lietuvoje, nėra valstybinės religijos ir yra paskelbta visiška tikėjimo laisvė. Tačiau vis dėlto dauguma rumunų save laiko krikščionimis ir gyventojų surašymo duomenimis beveik 90% Rumunijoje gyvenančių žmonių priklauso stačiatikių bažnyčiai. Šalyje daug įdomių religinės paskirties architektūros ir kultūros objektų. Mes spėjom aplankyti tik porą. Sinka Veche vienuolyną urve ir Sinaja vienuolyną ant kalno. Uoloje iškalto Sinka Veche vienuolyno arba išrinktųjų šventyklos interjeras apšviestas tik per skylę lubose. Praėjimas iš šviesos į vidaus tamsą ir vėl į vidinę šviesą sukuria jausmą, kad atvykote į magišką vietą. Sinka Veche vienuolynas žinomas kaip vieta, kur išsipildo norai ir vyksta stebuklai. Reikia atsistoti toje vietoje, kur iš viršaus sklinda šviesa ir sugalvoti norą. Legenda byloja, kad čia taip pat vykdavo įvairūs paranormalūs reiškiniai. Aplinkui įrengtas parkas ir pasivaikščiojimų takai. Iš tikrųjų įdomi vieta. Nes pagal viską, šičia yra durys likusios. Ir pagal viską taip, jos yra matosi, čia šitos durys yra įstatytos ten, kur jos buvo. Ir čia buvo siena, čia buvo grotas, ta prasme patalpa buvo, kuris sugriuvo. Tai vien dėl to ir čia pagal viską, kur čia yra suramstyta, tai irgi greičiausiai viskas griuvo. Dar vienas įdomus ir gražus vienuolynas, tai yra Sinaja vienuolynas to pačio pavadinimo miestelėje. Ten pat rasite ir Pelės pilį arba rūmus. Apie juos yra pasakojimas pirmoje mūsų trumpos kelionės serijoje. Vienuolynas įkurtas Rumunijos princo 17 amžiaus pabaigoje. Įkvėpimo jis sėmėsi savo piligriminėje kelionėje į Sinajaus kalną Egipte. Taip ir pavadino vienuolyną Sinajaus kalno vienuolynas. Jis tikrai stovi ant kalno ir pagal pirminę idėją ten turėjo gyventi tik 12 vienuolių, kaip 12 apaštalų. Mums nelabai pasisekė, nes cerkvė buvo apipinta pastoliais, dirbo statybininkai ir viso grožio mes negalėjome pamatyti. Bet vis tiek įdomu ir tai yra vieta, kurią vėlgi verta aplankyti. Mūsų keliavimo būdas nėra labai stipriai prognozuojamas. Mes maždaug žinom, kur mes keliaujam, bet kas bus, mes nežinom, nes improvizuojam. Nes mes improvizuojam. Tai mes taip važiavom ir pro tas gamyklas visokias sugriuvusias. Ir žiūrim, eina pėsčiųjų taką.
grandiozinis pėsčiųjų takas virš gatvės palei kalnus, va ten, va tas va geltonas, va šitas va geltonas, eina fantastinis pėsčiųjų takas su fantastiniais vaizdais. Nerealus projektas, nerealiai gerai sugalvota, blemba. Gali eiti tiesiai virš gatvės ir žiūrėti viską iš aukščiausio taško. Superinė vieta. Tai va einam pasivaikščioti per šitą visą taką. Sakėm, čia yra rumuniškas Highlainas, kaip Niujorke. Kaip Niujorke padaryta virš gatvės, irgi toksai yra padarytas balkonas, yra tokia promenada, tiltas virš gatvės Manhetene. Ir jisai vadinasi Highlainas. Matosi, kad visai neseniai pastatyta. Ten vat buvo pėsčiųjų tiltas, pas juos yra labai populiarūs, kadangi tunelius sunku prakasti, yra kalnai. Yra pastatyti visur virš gatvių tokie praėjimai, tokie vat tiltai. O čia yra grandiozinis, ilgas, aš nežinau, čia metrų, va ten dar galo nesimato. Nu, čia koksai, blemba, pusę kilo gal bus. O čia senas malūnas dar sugriuvęs, senas gamykla, irgi kažkokia buvusi. Va ten. Bet tai vaizdai aplinkui, tik tai šiandien baisiai yra šaltas vėjas. Šiandien žiauriai šaltas vėjas, yra labai šalta, nes prieš tai 2 dienas buvo vasara, buvo 20 laipsnių ir vėjo beveik nebuvo. Šiandien irgi yra saulėta, bet yra kokie gal 6-7 laipsniai šilumos ir šaltas ledinis vėjas nuo kalnų ledo pučia. Tenais tos gamyklos aš pasižiūrėjau, ten kabo logotipas kažkoksai tai senas. Pasigūglinsiu, kas čia buvo per gamyklą, kas čia buvo per kompleksas, nes čia yra tų gamyklų daug. Va ten yra viena gamykla, ten prieki yra dar viena, antra, trečia ir tokia pati kaip šita, va ten yra dar didesnė priekyje. Labai įdomi vieta. Mefin S.A. Sinajos mieste, Rumunijoje. Prekės ženklas turintis ilgą istoriją. Gamykla įkurta 1892 metais. Ir gamina dizelinių degalų įpurškimo siurblius, jų komponentus, hidraulinės galvutės, rotorius ir visą tai eksportuoja į daugiau nei 50 šalių. Nors tai žinomas gamintojas dėl šiuolaikinių technologijų ir gamybos optimizavimo, kai kurios senesnės gamyklos, kurių bendras plotas siekia apie 100 000 kvadratinių metrų, buvo nugriautos arba paverstos komercinėmis patalpomis, arba tiesiog tapo pastatais vaiduokliais. Labai įspūdingi ir kinematografiški vaizdai. Žiūrint į milžiniškus stiklinius fasadus, nepasirodė, kad už jų virtų darbas, pro kaminus nerūko dūmai ir nesigirdėjo duslaus mašinų ūžimo. Belieka tik įsivaizduoti, kiek žmogiškos energijos palikta už tų stiklinių sienų, kiek gyvenimų pragyventa. Gal net Drakulos anūkai lenkė nugarą šioje gamykloje ir svajojo, kad senoji šlovė sugrįš. Labai įdomu. Tai valio, tai mes važiavom ir mes atvažiavom. 1608 metrai, altimetras sako, čia nais yra. Va, tai super, mes užlipam į kalnus, kur yra sniegai ir čia yra kelias prakrapštytas, nes iš tikrųjų daug kur kitur buvo parašyta, aš būčiau važiavęs dar aukščiau, bet buvo parašyta, kad kelias uždarytas. Tiesiog kelias uždarytas, nes ten yra užsnigta ir šitą niekas to kelio nevalo. Va. O čia kelias yra prakrapštytas ir dėka va šito va traktoriuko, va šitas va traktorius, šitas nuostabusis traktorius su grandinėm, dabar aš galiu pasižiūrėti, kaip reikia užsidėti grandinės ir aš dabar žinau, kaip tas grandinės reikia užsidėti. Tai va, šitas traktorius čia tą kelią pravalo
Ir toliau ten reikia suprasti, yra sniego motociklus gali išsinuomoti, ten yra kažkoksai tai slidinėjimo gal trasa arba dar kažkas. Tai va, tai mes užsikorėme į mūsų aukščiausią punktą per šią kelionę į 1608 metrus net. Nuostabu, nuostabu, aplinkui fantastiniai snieguoti vaizdai, va čia mūsų Puma. Ir aplinkui labai, labai gražu, tiek baisiai šaltas, ledinis vėjas, nafi kaip šalta, bet labai gražu. Ropšėmės per apsnieguotus kitus kalnus, aš aišku vėl pamiršau paimti slides. Man reikia įsivesti priminimą į telefoną, kad aš pasiimčiau slides, nes aš arba jas paimu ir pamirštu lazdas, arba paimu lazdas ir pamirštu slides. Blemba, mes neįsim toliau. Mes neįsim toliau, nes aš va tik prakritau iki pat kelių į snieginą. Palauk, va ten gal šonu mes galim praeiti. Bandom šoną praeiti, nes pasirodo čia ne juokas yra. Aš tik prakritau. Jo, apačioj minkšti sniegai ir mes naiviai pagalvojam. O, mes jau prakritom. Mes prakritom jau 2 kartus. O čia ne juokas yra. Tai įsivaizduoji, jeigu pasiklysti snieguotose kalnuose ir va taip prakrenti, ir tada jau niekur nebeišeini, nes ten matau varnai prieki, ble, vėl iki Kelėnio prasiverčiau. Aš, blem, o čia yra žulių, čia yra žemės, išėjo man kažkokios avių apšiktos žemės. Tai nežinau, tai mūsų kryžiaus žygis, nežinau, prie gero neprives, nes yra naiviai tikėtasi buvo, kad buvo galima va ten nueiti iki to kryžiaus. Gal nueisim? Ne, gal neįsim, nesižudykim. Žiūrėk, per vėžius gal nueisim. Ne, reikia turėti sniego batus. Sniego batus reikia turėti, Blemba. Aš dabar natūraliai prakritau iki pat Kelėnio, palauk. Tu aš išjungiu kamerą ir mes neįsim mūsų kryžiaus žygio. Mes neužšypsim viduramžio banditizmų, nes mes prakritom, bet taip nejuokingai. Ta prasme, pirmą kartą gyvenime prakritau į sniegą iki pat juosmens. Praktiškai, aš nejuokauju, aš suprantu, kad aš jau prisijuokavau ir manim niekas nebetiki. Bet mes dabar per šitas vietas, per šitą purvyną, o blemba, čia purvynas dabar. Arba sniegas, arba purvynas, mes bandysim grįžti atgal. Tai va taip toj Rumunijoje. Grįžomės į Brašovą. Tai ne Brasovas, kaip aš anksčiau sakiau, o tai yra Brašovas. Jo, mes išvažiavom iš Brasovo, o grįžom į Brašovą. Už tai, kad galų gale reikia išmokti teisingai tarti ir negalima kalbėti nesąmonių tiek daug. Tai va, nuostabus miestas, iš tikrųjų senamiestis didelis. Mes einam dabar pasižiūrėti dar kartą aikštės, kur vakar buvom, o va ten dar matosi pilis ant kalno. Jo, galbūt mes iki jos ir nuvažiuosim, jei ne šiandien, tai rytoj.
Ir ten dar už mūsų dar yra kažkokie, atrodo, Katerinos ar kažkieno vartai. Va, o va šičia yra pagrindinė aikštė, kur labai daug miestelėnų tiesiog smagiai leidžia laiką. O mes aplankėm dabar vieną iš didžiausių gotikinių bažnyčių Rumunijoje ir pagal talpumą kažkaip keistai buvo parašyta pagal talpinamų žmonių kiekį visuose Balkanuose yra didžiausia bažnyčia. Jinai vadinasi Juodoji bažnyčia. Nežinau, kodėl jinai juodoji, jinai tenais pilkoji tokia, bet įspūdinga. Įspūdinga, viduje yra visokių įdomių dalykų. Va. Juodoji bažnyčia, rumuniškai Biserika Neagra, Brašovo mieste. Ja viduramžiais pastatė vietos Transilvanijos saksų bendruomenė, dabar tai svarbiausi liuteronų maldos namai ir pagrindinis gotikinės architektūros paminklas Rumunijoje. Pavadinimas Juodoji bažnyčia labiau išgalvotas, nei turintis realų pagrindą. Pagal vieną iš legendų 17 amžiuje didelis gaisras nusiaubė beveik visą Brašovo miestą ir bažnyčia tapo juoda nuo dūmų. Kiti istorikai sako, kad bažnyčia tamsų toną įgavo tiesiog dėl oro užterštumo. Kaip ten bebūtų, į vidų galima įeiti nusipirkus bilietus, bažnyčia atidaryta lankymui iki 19 valandos. Viduje galima pamatyti didžiausią Transilvanijos kilimų kolekciją. Ji saugoma originaliuose vietose visoje bažnyčioje. Įdomi vieta, kurią Brašovo mieste būtinai reikia aplankyti. O, ir čia vėl Drakulos aplinkui vieni vaikščio. Už tos bažnyčios yra Drakulos restoranas, nes Drakula savo laiku suinvestavo visai neblogai, prisipirko čianais restoranų ir dabar laimingas savo patenkintas Londone gyvena ir ten maitinasi jaunų nekaltų mergaičių krauju. Va. Tai čia buvo trumpa į romano apie Drakulą santrauka.